Sveiki visi. Tai už lango turim labai gražią lietuvišką žiemą. O man atėjo laikas papildyti automobilyje AdBlue skystį. Rodos nieko čia ypatingo, paėmė ir papildė, bet manau, kad tikrai atsiras žmonių, kurie tai darys pirmą kartą ir jiem iškils daug klausimų. Tai kad palengvinti informacijos ieškojimą ir šiaip gyvenimą, nusprendžiau padaryti trumpą filmuką, kaip tai padaryti. Tai prieš pradedant papildymo procedūrą, pradžiai reikėtų pasižiūrėti, kiek automobilis prašo to papildyti skysčio. Tai tam reikalui geriausia būtų, aišku, užsikurti automobilį. Pas mane jau skydelyje yra pranešimas, tai ten viskas aišku, bet jeigu pranešimo dar nėra ir norit pažiūrėti, kiek reikia papildyti skysčio, tai tuoj čia užges šitas, parodysiu, kaip nueiti į taip. Tai pagal mano skydelio nustatymus AdBlue ir man rodo, kad štai tiek reikia papildyti, minimalus kiekis 6, maksimalus beveik 11 litrų. Tai gerai, dabar viskas aišku, galima eiti į lauką ir mėginti pildyti. Tai tam reikalui esu nupirkęs jau iš anksto 10 litrų bakelį šito skysčio. Nesu prisirišęs prie jokio gamintojo, tai pirmą pasitaikysiu nupirkau, koks buvo parduotuviai. Čia iš vis parašyta yra, kad ne AdBlue, o EuroBlue, bet sakė, kad čia tas pats, patikėsim. Tai pildant iš tokio bakelio, labai svarbus momentas yra, kad reikia turėti štai tokį vat, aš vadinu straubliuku, panašus tokį gofrą, tokį užpylimo. Be jos užpildyti labai sudėtinga bus, nes ten labai siaura yra užpylimo anga šito AdBlue. Tai dedam iš karto ant bakelio. Einam, pažiūrėsim dar, kaip atrodo užpylimo anga. Taip, turim AdBlue. Dedam čia, štai, tokia siaurutė užpylimo anga ir be specialaus, be piltuvėlio arba be tokios gofros, be tokio straubliuko pataikyti ir užpilti praktiškai neįmanoma. Šiek tiek užtruks, nes kadangi sudėtingas oro išėjimas yra iš bakelio, tai šiek tiek užtruks. Tikrai ne pats patogiausias bakelis. Na štai, ir užpyliau. Jeigu čia kažkur prisitaškė, tai užpylimo metu jokia bėda, tiesiog su skudurėliu nuvalot ir viskas.
Tai gerai, dabar užpylėm, einam, pažiūrėsim, ką rodys mūsų prietaisų skydelis. Na štai, aš jau viduje, bandom kurti automobilį, žiūrėsim, ką rodys mūsų skydelis. Dar rodo, kad reikia. Matomai dar nesuvaikščiojo. Šiek tiek palaukiam. Kol jisai čia parodys visus savo pranešimus. Va. Pasikeitė, matote, automatiškai pasikeitė. Jau pagavo lygį, rodo, kad AdBlue yra papildytas, nuvažiuotas atstumas 7500 km. Procedūra pavyko. Tai štai tiek nedaug reikalų, norint papildyti AdBlue skystį savo automobilyje. Kaip matote, procedūra labai nesudėtinga, tiesiog įpylė skystį, automobilis viską pats pasigavo, žinoma, jeigu visos sistemos gerai veikia, ir viskas, gero kelio. Tiesa, dar vienas mažas pastebėjimas. Niekada nelaukite, kol AdBlue skystis jūsų automobilyje pasieks nulinę ribą, nes tuomet automobilis užges ir patys jūs jo nebeužsikursite. Reikės ieškoti servisiuko, kuris padėtų užkurti automobilį. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Tikiuosi, ši informacija kažkam buvo naudinga, ypač tiem, kas tai daro pirmą kartą. Tai jeigu šis video buvo naudingas, nepatingėkit, paspauskit laiką ir ačiū, kad žiūrėjot dar kartą. Iki.